Anksčiau ir vėliau Putinui pavyks prisikviesti į pagalbą Lukašenką. Lukašenka pats nenori, bet iš jo teritorijos į Ukrainą yra šaudoma. Ir klausimas toksai šitą, kad aš, aš susitikau, at, gali žinkėras stotį porą ukrainiečių tokių vaikinų, ne, ne ukrainiečių, bet baltarusijų vaikinų, mm. kurie čia dirba. Jie į karą nenori. Dėl to į tevinį ir neskuba, kadangi visi ten gaus iš karto šaukimus. šaukimus ir sako taip, kad jeigu, kad jie teigia, kad bačka irgi nenori veltis į šitą dalyką ir labai nenori, bet jeigu sako, jeigu ukrainiečiai paleis bent vieną raketą į Baltarusiją, jisai yra, sako, piktas žmogus ir tada jisai eis. Nu, tai kaip aš, bus? Aš manau, kad čia yra tokia na, narodinė malva. Žinai, mhm. Vargu, ar Baltarusija stotyje gali žinoti, kokiu atveju batka eis. Tai aš kabu, ką žmonės galvoja, kai ja, sakam, spėstu. Šitą pasaką apie tai, kad ten jeigu ukrainiečiai pašaudys, tai yra labai garsiai. Ir batka jau porą kartų yra aiškinęs, kur ukrainiečiai juos šaudė. Mhm. Jau, jau, jeigu būtų buvę norima tą pasaką paversti pretekstu karui. Tai tas jau būtų išnaudota. Na, aš esu įstikinęs, kad Lukashenka kur kas labiau atstovauja šiandien Baltarusijos nepriklausomybę ir galimybę, jei išsaugoti bent kiek to savistovumo nuo Rusijos, negu bet kuri kita Baltarusijos. Tai reiškia, jėga. Tai reiškia, visa opozicija, demokratija. Tai reiškia, visas opozicija. Tsichanovskaja. Apie Tsichanovskaja net kalba neina. Kas nori iki šiol gali paskaityti jos, jos vyrelio sapaliojimus apie rusų pasaulį arba pasiklausyti baltarusių opozicionierių, kurie jums papasakos, tai reiškia, kas yra Tsichanovskaja ir, ir kokį padarą šildo prie savo krūtinės konservatorių partiją. Negaliu sakyti Lietuva. Supratau, bet jeigu kalbėsim taip grinai, va, kaip militarinė prasme, pasiruošusi Baltarusijos kariuomenė įsivelti ir reiti užturmuoti ryvovo? Na, Baltarusijos kariuomenė niekada per, per paskutinius 30 metų nėra turėjusi rimto karinio konflikto. Ir vargu, ar Lukašenka labai daug dėmesio skiria spets tarnybam ir vidaus tvarkos palaikymo pajėgom? Ar jis labai daug dėmesio skiria? Jeigu, jeigu mes kalbėsime apie tai, ką rodė Baltarusijos televizija, aš vis tiek visą laiką, kad ir, ir skersai žiūrėdavo ją, tai jis tengi sakė, kad aš asmeniškai tikrinu kiekvieną naikintuvą ten ir taip toliau ir, ir panašiai. Mėlai tuo tikiu, mėlai tuo <laughs> tikiu. Just, just, just... Jo, jis tą darė ir su visais savo traktoristais, žinai, tik tai vargu, vargu ar nuo to, ar nuo to reiškia, jo pilotų kokybės stipriai pasikeitė. Spantykos yra dalykas. Da, Lukashenka puikiai šitos paskutinius 20 metų, nuo 96 metų, jis puikiai prekiavo Baltarusijos ginkluotę. Baltarusijos ginkluotė per. per Armenija masiškai keliavo į Iraną. Spantį. Nepaisant to, kad Baltarusija kaip ir nebuvo labai rimtai orientuota į, karinės, į karinės, karinę gamybą, bet jie pasigamino labai daug įdomios savos technikos. Pavyzdžiui, Baltarusijos prieš lėktuvinę gynybą yra, yra puikiai. Ir Baltarusijoje veikia net man žinomos trys firmos, kurios gerai rekonstruoja, remontoja buvusios Sovietų Sąjungos prieš lėktuvinę gynybą. Na, nu, tam prieš lėktuvinę gynybą su bombardu, Baranovičiaus ir jos nėra, saprant. Na, nu, matai, na, sakykime, prieš lėktuvinę gynybą jinai naudoja ne tik tai kovai su įsiveržusiais prieš lėktuviais, kaip mm -hmm. dabar rusai S-300 kompleksus naudoja apšaudyti Apšaudymoj... Ukrainai. Nes ten tai yra, egzistuoja tokia opcija. Neegzistuoja netgi ir, ir tuose asa kompleksuose, kurios raselė mano nupirktus sunaikino. Nes tie asa e, turėjo opciją. Taip, jie buvo netikė, jie ir užšaudė, nebūtų, nebūtų nesužkoduoti, sakė. Šitą. Na čia jinai turbūt pasiklauso. Nežinai, nu, čia, ne čia, čia čia. Čia kodavė mano alkoholizmą, žinai. <laughs> <laughs> Na nu, čia neį ne, ne, pati sakė, bet buvo ekspertų, kurie laikė savi ekspertais, kurie nežinau, iškėlė ne, šitą klausimą. Ne, ne, nežinau, čia yra, kaip to pasakyti, čia yra tokios, tokios debilų šnekos, bet kurių. Ar S300, ar Osos raketos, ar Buko raketos, ar S125 Nevos raketos, jos yra remontuojamos, jos yra modernizuojamos, jas sudėdama nauji navigaciniai elementai. Supant, tas senas kompleksas, kuris atrodo senas, įdėjus labai nedidelius pinigų kiekius, jis yra paverčiamas modernių kompleksų. Ir jis yra pakankamai efektyvus. Ir kas nori pasižiūrėti, kaip tai atrodo, tai gluvažiuoja į Azerbaidžianą. Ir, ir jeigu azarbaidžiniečiai bus geros nuotaikos, jie parodys jiems, suprantate, ką yra paverčiama ta senoji asa. Na, bet tam reikia norėti ginti savo tevinę. Arba tam reikia norėti atsiminėti savo teritorijas. Antį, A. valstybės, valstybės išdavikai mūsų nelaimėje tapę, mūsų valstybės vadovais neturi šitų savybių. Na taip, tiesą pasakius, kai antropos Vilniaus karo metu į Norvegiją atplaukė vokiečių, kas ten kreis ir jis neprisimenu, tai į uosto ekvatoriją paskandino senom patrankom iš senų kazemato. Bebi, bebi. Tai, tai, tai... Ir, ir, ir jeigu tu nori, tai netgi Maskvos gynybai. Rusai naudojo 1900 metų patrankas. Ir, ir ten eilė tokių gar, garsų ir gražių epizodų jie kaip tik taip. Pateikimi kaip taip. tos senosios artilerijos panaudojimo tai momentas. Aš... Didelė dalis raudonosios armijos su mosinų šautuvais ir karo baigė antro pasaulynė. Tai mes sutriuklinėjom savo antro. <laughs> Be abejo, ir, ir kaip to pasakyti, ginklas, koks jisai nebūtų, protingos žmogaus rankose jis gali būti labai efektyviai panaudotas. Ukraina su Rusija šiandien kovoja 80-ųjų metų ginkluotą. Tai yra, suprantate, nu, 7-80-ųjų metų logikoje vykstanti kova ir tik tai dabar gal. Kalibrai Kinžalio cirkoniai čia, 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 čia ne 80-ųjų metų. Palauk. 80-aisiais jau buvo raketinis ginklas, mes kalbam apie logiką 80-ųjų metų. Tie visi tankų plėštai, kurios varė reiškia, Rusija, visa ta masiškai sudeginti tankai, Bet visa šitas reikalas, jis yra nu, senojo karo, taip vadinamo, antro antrosios arba trečiosios kartos karo logikoje vykstanti kova. Šiandieninis pasaulis aplamai keliauja į taip vadinamą nekontaktę kovą. Na, ratas užsidarė. Kažkada totoriai mongolai laikė pralaimėjimu, jeigu jam reikia savo rankomis nugalėti priešą. Priešą reikėjo nužudyti per distanciją. Taip. Yeah, yeah, Strėlės lankuose šado kažkas. Yeah, yeah, Paskui buvo katapultos, buvo šitas. Tokia buvo tai, tai, jų logika. No. Ne, tai o šiandieninė, tai ketvirtos kartos karo logika, kad, kad tu neprisimtų. O iš tiesų, prie tiesų spaudai klavišius. O iš tiesų, kiek, pavyzdžiui, buvo, buvo tarp ukriniečių ir rusų durtukų kautynių, kur, kur bajonetas von ir šitai rainam, mes ten dabar. No, arba kas tuvėliais. Nežinau, ne, ne garantuot, garantuotai buvo. Garantuotai buvo, nes. Kaip tą pasakyti, pėilis iki šiol yra vienas iš labai svarbių specialinių tarnybų kovos, kovos mhm. instrumentų. Tai, kadangi ukrainiečiai bandė ir efektyviai bando naudot, na, tai ką tai, mes vadinam, asimetriniu atsaku, mhm. kuomet neįinama siena ant sienos, o yra pravedama specialiai tam tyč paruošti žmonės, kurie paruošia spragą, į kurią įsiveržia visos kitos pajėgos, tai ten garantuotai buvo naudojama šaltas ginklas taip pat.